Aš esu Karolis Liupetris, nekilnojamo turto brokeris. Su nekilnojamu turtu dirbu jau nuo 2016 metų. Bet pirmas kartas, kada teko užsimti nekilnojamo turto pardavimu, tai buvo, kai man buvo 16 metų, kiek atsimenu. Pagrinde dirbu Vilniaus mieste arba Vilniaus rajone, tačiau jeigu objektas jau būna kažkoks įdomesnis, tada apsiemu ir objektus, kurie yra toliau už Vilniaus. Dirbu su visų nekilnojamo turtu, nediferencijuoju, dirbu ir su gyvenamuoju, ir su komerciniu turtu, taip pat pardavinėju ir žemės ūkio sklypus. Su pardavimais dirbu, kaip ir sakiau, kartais būna ir tolėliau nuo Vilniaus, o su nuoma tai jau dažniausiai dirbu tik tais Vilniaus mieste, kadangi reikia dažnai važinėti ir rodyti į patalpas, tad apsiriboju mažesniu atstumu. Aš manau, kad brokeris reikalingas žmogui tuomet, kada jisai arba negali paimti ir atlikti viso proceso pats, arba jisai neturi žinių. Dažnai mane samdo žmonės todėl, kad jie tiesiog nori taupyti savo laiką, o aš šį darbą dirbu kasdien ir galiu gauti greičiau rezultatus tokių, kokių jiems reikia. Su nauju klientu, kai pradedame bendrauti, pradžiai išsiaiškiname jo lūkesčius ir tada apžvelgiame mano tarpininkavimo visas sąlygas ir pasirašome paslaugų tarpininkavimo sutartį ir tuomet jau pradedame arba nuomoti, arba pardavinėti jo turtą. Gyvas susitikimas tikrai nebūtinas, dažnai būna, kad su klientu bendrauju vien tik tais telefonu, o sutartis visas pasirašome nuotoliniu būdu, elektroninio pašto pagalba arba per atitinkamas platformas. Už mano paslaugas klientai susimoka tik tais tada, kai yra atliktas darbas. Tai reiškia, jeigu aš nuomoju turtą, tai tada, kai yra randami nuomininkai ir jau pasirašoma nuomos sutartis. Jeigu tai yra parduodamas turtas, tada, kai jau yra parduodamas turtas. Jeigu pasitaiko atveju, jeigu klientas yra nesurandamas, tai reiškia, jeigu turtas yra neparduodamas, tuomet jokių mokesčių mokėti man nereikia, nes darbas yra neatliktas. Priklausomai nuo objekto, jeigu tai yra butas Vilniaus mieste, dažniausiai butą galima parduoti nuo 2 iki 4 savaičių bėgyje, o jeigu tai yra namas, apie 3,5 mėnesio iki pusės metų. Viskas priklauso labai nuo objekto ir nuo norimos ir galimos realiai gautinos kainos. Į mano paslaugas įeina viskas, kas yra susijęs su nekilnojamo turto pardavimu. Tai reiškia nuo klientų paieškos, tai yra, tarkim, pirkėjų suradimo, iki dokumentų peržiūros ir jų pateikimo notarams, kad būtų įmanoma įvykdyti sandorį. Taip pat, kai atsiranda pirkėjas, kuris perka su banko paskolą, aš dirbu ir su tuo klientu ir dedu visas reikiamas pastangas, kad tas žmogus kuo greičiau viską susitvarkytų ir padedu ne tik pardavėjui, bet ir pirkėjai, kad galutinis rezultatas būtų gaunamas kuo greičiau. Dirbu pagal individualią veiklą, esu nepriklausomas nekilnojamo turto brokeris, dirbantis Lietuvoje, tačiau užsienyje turiu kontaktų, kuriems padedu tam tikrais dalykais susijusiais su agentūrų valdymu Lietuvoje. Aš manau, kad pagrindinis mano išskirtinumas yra tas, kad aš nededikuoju darbo kitiems žmonėms. Taip pat, kai apsiimu dirbti su klientu, būna dažnai, kad reikia jam pagelbėti tam tikrais atvejais. Tai yra, nežinau, subėgioti, gauti kažkokias pažymas ar pateikti į registrų centrą kažkokius duomenis. Kadangi klientas mane įgalioja tam tikriems darbams, tuos darbus atlieku pats, tam, kad mano klientas tikrai turėtų savo visą laisvą laiką ir jam nereikėtų rūpintis visiškai procesu. Mano nuomonė, brokeris reikalingas bus tada, kada yra kompleksinė kažkokia sudėtingesnė situacija. Kai yra ne vienas bendraturtis arba yra kažkokių problemų su turtu, kurių žmonės negali išspręsti patys, tai brokeris atlieka milžinišką darbą, nes sugeba suburti visus žmonės ties vienu tikslu ir gauti tą reikiamą rezultatą. Dažnai pasitaiko, kad bendraturčiai gali net nekalbėti vienas su kitu, o turtą nori parduoti. Tad be brokerio pagalbos realiai
procesas nevyktų. Taip pat tenka konsultuoti ir dirbti su užsienyje gyvenančiais žmonėmis. Dažniausiai tada viskas atliekama pagal įgaliojimą. Galima tiek nupirkti jų vardu, tiek parduoti jų vardu esantį turtą Lietuvoje. Tai yra visiškai saugu ir šiais atvejais manimi pasitikė klientai, kurie gyvena užsienyje. Reklamos klaida yra labai rimtas dalykas dirbant su nekilnojamu turtu. Tai yra neapsieinama be pagrindinių portalų, kurie parduoda nekilnojamą turtą. Taipogi yra mokamos reklamos, kurios pasiekia galutinį klientą kitomis priemonėmis. Tai įmanoma mokėti ir tą vadinamą socialinės reklamos sklaidą ir Google reklama. Yra skirtingų variantų, kaip parduoti turtą. Plius, dirbdamas ne vienerius metus su nekilnojamu turtu, turiu pakankamai didelę žmonių grupę, kurie domisi nekilnojamu turtu ir yra nusiteikę investuoti. Tai kartais būna, kad turtas yra parduodamas net greičiau, negu jis yra įdedamas į skelbimų portalus. Jeigu parduodamas yra žemės ūkio sklypas ir stendas galėtų padėti reklamos klaidai, pravažiuojančios mašinos tai matytų, tada tai pasirūpinu ir stendais, ir vizualia sklypo prezentacija. Kai žmogus gyvena užsienyje ir jisai nori parduoti nekilnojamą turtą, tačiau nenori grįžti į Lietuvą, tai įmanoma padaryti sudarant įgaliojimą. Dažniausiai klientai įgalioja mane. Labai retais atvejais būna, kad klientai įgalioja savo kažkokį artimą žmogų ar giminaitį. O lygiai tas pats procesas vyksta ir pirkimo procese. Galima turtą nupirkti pagal įgaliojimą Lietuvoje su kliento visais finansais.